Labas draugai, džiugu ir vėl matyti visus moksleivius, studentus, suaugusius bei pensininkus mūsų gretose. Šiandieną mes paruošim jums smirtinai kietų naujienų. Daug anonsų, daug gandų ir daug įvairiausių temų diskusijoms. Visą tai jūs pamatysite ir išgirsite per artimiausias minutes. Na, o prieš pradedant labai jūs kviečiu prisijungti prie mūsų Kontribi rėmėjų. Šioje platformoje jūs galėsite pamatyti mūsų video pirmieji bei įsigyti merčą už mažesnę kainą. Ir hebra, tie, kas žiūrite nepasubscribinę žaidimų balso kanalo, nu come on, spaudžiam subscribe, mažiau kalbų, daugiau darbų ir pradedam! Per kelis pastaruosius metus vaizdo žaidimų pramonėje įvyko daugybė susijungimų ir įsigijimų. Microsoft nusipirko Bethesda ir bando įsigyti Activision Blizzard. Sony suvalgė Bungie, o Take-Two Zynga. Tačiau nesitikėkite, kad Death Stranding kūrėjas pasektų šiuo pavyzdžiu. Nenuostabu, kad Hideo Kojima nuolat sulaukė pasiūlymų įsigyti Kojima Productions, tačiau jis atkakliai siekė išlikti nepriklausomas iki mirties. Beje, Kojima kūrė naujus žaidimus tiek Microsoft, tiek Sony stovykloms. Jei per pastaruosius 7 metus praleido su Kojima susijusias naujienas, tai trumpai priminsiu. 2015 metais jis įkūrė savo studiją po gana aštrių skyrybų su Konami. Šią studiją jis pavadino savo vardu ir nuo tada išliko nepriklausoma. Ir Metal Gear Solid kūrėjas neketino to keisti. Paskutinėje savo Spotify podcasto serijoje jis aiškiai paminėjo, kad Kojima Productions nesiekė būti išpirkta. Jis sakė, kasdien iš viso pasaulio mane pasiekė pasiūlymai įsigyti mūsų studiją. Kai kurie iš tų pasiūlymų yra beprotiškai brangus, bet tai ne apie pinigus. Aš noriu padaryti taip, kaip pats noriu. Todėl ir sukūriau šią studiją. Mes esame nepriklausomi, neturime jokių įsipareigojimų ir su visais šios pramonės atstovais palaikome gerus santykius. Taigi, kol būsiu gyvas, nemanau, kad kada nors priimsiu tuos pasiūlymus. League of Legends Arcane, The Witcher, Cyberpunk Edgerunners ir dar daug kitų filmukų. Amerikiečių streaming servisas Netflix dabar pasiekė ir kitą mūsų numylėtą gaming franšizę – Dragon Age. Animuotas serialas Dragon Age Absolution bus išleistas platformoje gruodžio 9 dieną. Projekto autoriai mums papasakos istoriją apie merginą Miriam, kuriai reikės surasti mistinį artefaktą. Norint tai padaryti, jai reikės pirma įveikti savo baimes ir ribas. Kol kas skamba ne itin ypatingai, ar ne? Tikėkime, kad Netflix paruoš mums siurprizų. Pavyzdžiui, jau žinomų veikėjų. Kol kas žinome tik tiek, kad mūsų bevionių lauks elfai, magai, kunariai, demonai, kraujo magija ir raudoniai tamplieriai. Žodžiu, serialas neturėtų išsiskirti iš visos Dragon Age visumos. Projektą iš viso sudarys 6 epizodai, o jo prodiuseriu tapo Margaret Scott. Prieš tai ji buvo atsakinga už Guardians of the Galaxy ir Transformers Prime serialus. Nuo Dragon Age Absolution piešimu užsiims kompanija Red Dog Culture Hell. Tai yra tie patys animatoriai, kurie animavo ir The Witcher Nightmare of the Wolf. Nu tai ką, laukiam gruodžio 9-os. Nintendo, Rockstar Games, Twitch ir Valve yra tik kelios įmonės tapusios suklastotų Twitter paskyrų aukomis. Ir tuoj paaiškinsiu, kas nutiko. Dabar kiekvienas gali gauti mėlyną oficialaus identifikavimo varnelę šalia savo vardo tik už $8. Ir taip nusprendė padaryti naujasis Twitter savininkas Elonas Muskas. Prieš įsigaliojant naujai politikai, vienintelis būdas gauti mėlyną varnelę šalia Twitter paskyros vardo buvo kokybiškas įmonės ar asmens identifikavimas. Tačiau šis patvirtinimas dabar visiškai bevertis, nes kiekvienas gali tiesiog sumokėti už tai pinigus. Naujoji funkcija sukelia įvairaus pobūdžio painiavą tarp vartotojų. Pavyzdžiui, socialinėme tinkle pasirodė naujoji Nintendo of America paskyra su mėlyna varnele, o viename iš jos Twitter žinučių Mario rodė viršutinį pirštą. Akivaizdu, kad dauguma žmonių gana greitai suprato, kad tai suklastota paskyra, nes Mario niekada taip nepasielgtų. Taip pat buvo sukurtos ir netikros Valve, Rockstar ir Twitch paskyros, kai kurios buvo skubiai sustabdytos išskyrus Twitch, nes tai pasirodo buvo parodijos paskyra. Kad padėtų žmonėms atskirti, kurios paskyros yra oficialios, Twitter išleido naują žymą. Tačiau Muskas nusprendė, kad jam tai nepatinka ir atsisakė šios idėjos. Jis taip pat pareiškė, kad Twitter ateinančiais mėnesiais padarys daug kvailų dalykų ir kad išlaikys tai, kas veikia ir pakeis tai, kas ne. Panašu, kad Elonas Muskas kaip visada savo stiliuje. Kol kas sužinoti, ar Twitter paskyroje buvo sumokėta už mėlyną varnelę, ar ji buvo patvirtinta dėl kitų priežasčių, galima naudotojo profilyje spaustelius patvirtinimo mygtuką. Panašu, kad Sony nori rimtai vystytis multiplayer žaidimų sektoriuje. Pavyzdžiui, jau atsirado gandai, kad kompanija kartu su NCSoft užsiema MMORPG žaidimu Horizon Visatoje. Apie viską iš eilės. Studijoje NCSoft atsirado darbo vietų sąrašas projektui kodiniu pavadinimu Project H. Iškart internete atsirado nuomonių, kad paslaptingai žaidimą kurianti komanda bendradarbiauja su Guerrilla Games. Iš kur tai sužinojom? Prieš pat Horizon Forbidden West išleidimą Guerrilla Games kaip tik ieškojo žmonių, kurie moka kurti MMORPG žanro atstovus, o NCSoft kaip tik tuo ir užsiminė. Kompanija yra žinoma dėl projekto Guild Wars. Kaip ir viskas sutampa? Ar tai yra tiesa? Tikėkime sužinoti artimiausiu metu. 3 raidės. G,
OW. Ne, šį kartą nesikelsime į Kratoso pasaulį. Kalbame apie Xbox flagmaną Gears of War. Šis vėliavnešys, kai buvo anonsuota serijos 16-ųjų metinių proga, bus perkeltas tiek vaidybiniam filmui, tiek animaciniam serialui. Netflix įsigijo žiniasklaidos teisės ir bendradarbiausių projektų kūrėja The Coalition. Vien jau nuo 2007-ųjų metų buvo keletas bandymų frančizę perkelti į Holivudo šviesas. Savo jėgas išbandė ir New Line Cinema, ir Universal Pictures. Tačiau rezultatas nebuvo sėkmingas. Situacija šiuo metu yra pasikeitusi nuo tada, kai intelektinė nuosavybė priklausė Epic Games ir dabar su pačia studija, kuri kūrė seriją, priklauso Microsoft. Po didelio Arkane bei Cyberpunk Edge Runners pasisekimo, labai tikimės ir šio kinematografijos kūrinio sėkmės. Na, ar jūs norite ir laukiate šio žaidimo dar vieno bandymo perkelti į filmus ir serialus? Ar tikite, kad šį kartą tikrai pavyks? Savo nuomonę, kaip visada, išsakykite komentaruose po šiuo video. Laukiame, laukiame ir nesulaukiame. Atšaukti net visi iš ankstiniai žaidimo Prince of Persia užsakymai. Ubisoft reaguodami į tai pasidalino savo tinklaraštyje atnaujinimu apie būsimą Prince of Persia – The Sands of Time Remake. Leidėjai pripažino, kad preorderiai atšaukiami ir patiems didžiausiems entuziastams, kurie laukia remake'o grįžimo. Tačiau pats projekto perkūrimas nėra atšauktas ir darbai vis dar vyksta. Persijos princo pirmąją dalį į naują gyvenimą bando sugrąžinti studiją Ubisoft Montreal. Visas šis pristabdymas įvyko dėl to, kad nėra žinoma konkreti išleidimo diena. Apie daugiau informacijos ir galimą datą leidėjas ir kūrėjas praneš, kai tik bus pasiruošę tai padaryti. Kol kas dirbama tik su pirmąja Prince of Persia dalimi, todėl žinių apie kitų serijų perdarimus tikėtis nereiktų. 2 metai. Tiek prabėgo nuo pirmojo anonso. Žinant, kaip preliminariai turėjo atrodyti projektas, yra tikimybės, kad tai ir yra viso šio reikalo priežastis. Norėjosi lengvų pinigų, kuriuos sentimentų kupini gameris suneštų šiai įmonei. Tačiau pirmosios reakcijos į šį net keistai skambantį pavadinimą Remake, kuris geriausiu atveju turėjo vadintis Remastered, bei Rockstarų fiasko su GTA trilogijos perdarimu ir privertė iš naujo kipti prie darbų. Galbūt tai mums į gerą ir gausime tikrai neblogai perdarytą projektą, o gal tai tik spėliojimai ir nieko papildomai nėra daroma. Norėtųsi pamatyti kuo greičiau. Remedy paskelbė, kad bendradarbiauja su 505 Games, kuriant Control tęsinį ir turi gana didelį biudžetą. Studija pasirašė sutartį su leidėju dėl Control 2, anksčiau žinomos kaip Codename Heron, kūrimo ir leidybos. 2021 metais paskelbtas projektas šiuo metu yra koncepto stadijoje. Šiuo metu yra numatomas pradinis plėtros biudžetas, kuris siekia 50 milijonų eurų. Visos pajamos, žinoma, bus padalintos tarp kūrėjų ir leidėjų per pusę. Pirmoji, kaip dabar galime sakyti, serijos dalis buvo kažkas naujo, stebinančio ir dar nematyto. Žinoma, pradžioje projekto startas nebuvo rožėmis klotas, tačiau šiuo metu, vertinant kūrimui išleistus pinigus, tai tikrai itin geras žaidimas. Norėtųsi ir sekančios dalies pasisekimo, sklandesnio starto, kadangi biudžetas leidžia stabiliau išdirbti ir pilnai paleisti gyvenimą šį projektą. Control 2 bus skirtas tik asmeniniams kompiuteriams ir naujos kartos konsolėms. Juk nenorėtumėte po 3 ar daugiau metų vis dar gauti naujus žaidimus senosios kartos prietaisams, ar ne? O dabar peržegnokime studiją ir laukime sekančių naujienų iš šios stovyklos. O dabar žiūrėkit, pakalbėsime apie VR akinius, kurie gali nužudyti žmogų. Taip, štai tokia vat naujiena. Oculus VR išradėjas, kuris tolimais 2012 metais suprojektavo legendinį Oculus Rift, dabar sukūrė virtualios realybės akinius, kurie tiesiog neto žodžio prasme gali nužudyti. Šio meno kūrinio, kaip pats autorius jį vadina, pavadinimas yra OQPNVG ir jis yra įkvėptas žinomo anime Sword Art Online. O dabar atleiskit man visi anime fanai, bet pabandysiu trumpai papasakoti šio filmuko mintį. Susirinkę žaidėjai užsideda VR akinius ir pakliūna į žaidimą, kuriame jiems reikia pereiti 100 aukštų bokštą. Pagrindinis triukas yra tame, kad jeigu žaidėjas miršta žaidime, jis miršta ir realiame gyvenime. Be to, akinių nusimti taip pat nepavyks. Įranga į smegenis siunčia elektromagnetinį impulsą, kuris minkštai tariant iškepa žaidėjo galvos turinį. Nuo Palmer Lucky sugalvojo šią idėją realizuoti mūsų gyvenime. Jo įrenginyje yra 3 sprogmenys, kurie reikiamų momentų suveiktų. Kol kas tai tikrai nėra itin švarus būdas, tačiau kas žino, gal ateities technologijos žmonijai leis pilnai sukurti akinius iš Sword Art Online. Na, kol kas mirtino VR kūrėjas plečia savo ambicijas. Sekantį stotelę – akiniai, kurių taip pat nepavyks nusimti. Kaip jums atrodo, tai meno kūrinys ar pasibaisėtinas dalykas? Parašykite komentaruose. Stranger Things kartu su Netflix kūrė virtualios realybės žaidimą. Jame, užuot valdydami vieną iš vaikų, įsikūnysime į 4 sezono antagonistą Vecna. Jo vaidmenyje pasinersime į serialo veikėjų prisiminimus ir svajonės, taip pat kovosime su žmonėmis ir įvairiomis būtybėmis. Iki 3 Battlefield 2042 sezono liko tik kelios
dienos ir mes jums turime gerų žinių. Nuo jo pradžios žaidimas bus pasiekiamas Xbox Game Pass Ultimate EA Access prenumeratoriams. Activision patvirtino, kad artėjant Warzone 2.0 paleidimui dabartinis žaidimas niekur nedings, tačiau kurį laiką jis bus nepasiekiamas. Ankstesnė dalis bus pervadinta į Warzone Caldera. Tai reiškia, kad Caldero žemėlapis išliks, bet visos kitos mažesnės arenos greičiausiai negrįš. Project Cars serijos gerbėjus nenorime, bet turime nuvilti. EA sustabdys tolesnę šio žaidimo plėtrą ir investicijas. Pranešimas buvo paskelbtas įmonės viduje ir teigiama, kad darbuotojai, jei tai įmanoma, bus perkelti į kitus kompanijos padalinius. Activision paskelbė, kad Modern Warfare 2 jau dabar uždirba daugiau nei 1 milijardą dolerių. Šis skaičius buvo pasiektas per pirmasias 10 žaidimo pardavimo dienų. Tai yra greičiausias žaidimas pasiekęs 1 milijardą dolerių per visą Call of Duty istoriją. Cyberpunk 2077 gavo atnaujinimą asmeniniuose kompiuteriuose, konsolėse ir Stadia. Pakeitimai apima užduočių ir atviro pasaulio pataisimus. Buvo išspręstos kai kurių misijų problemos, įvairūs vizualūs nesusipratimai, techniniai dalykai, tokie kaip FPS kritimas bei begalė kitų nesklandumų. Na, lyg ir viskas, nieko nepamiršom. Kaip ir sakiau, daug naujienų ir anonsų. Laukiame jūsų komentarų, laikų bei prenumeratų. Jūsų aktyvumas mus motyvuoja, o dėl to mes stengiamės sukurti ir išleisti vis dažniau įdomius video. Viskas priklauso tik nuo jūsų. Taip pat labai jūsų laukiame po naujausių mūsų podcastų. Jis yra oficialiai ilgiausias iš visų, o jo turinys yra tikrai įdomus. Ten aš, Sigitas ir dėmesio Romas diskutuojame techno ir netechno temomis. Gavosi tikrai linksma ir naudinga, todėl po šio video peržiūros skubėkite ten. Nu, aš su jumis atsisveikinu. Iki kito susitikimo, čiau!